atsivylimo. Ant atsivylimo. Bet jie viską atsivylimo. Norėsi. O kur dėsias? Ano vietą girdėjai? Kokį? Iškrestėjo mūsų gražuolė. Apie ką? Nu kaip apie ką? Apie Mildą. Nieko negirdėjai. Atvažiavo Balsys. Įsisodino į volką. Ir išsivežė ponų pirtį. Toks senis? Nu koks tau senis? 40-ies metų. Klausykit, jisai tik virš suvaidina, kada manau. Jis jau pasiruošęs nuo pertraukos laukia. Ai, gerai, gerai. Tai Milda tegul ateina. Šis geriau man šita scena aiškiai nereikia vaidinti. Gerai, gerai, gerai. Tavo situacija aiškiai. Prašau, bet gal pasiskamas noras sugalvoti. Ką naujo, toks pat veršlus kuilys kaip ir tas buhalteris. No. Nelygiai manęs su tos buhalteris. O kas kažkada kalbėjo? Koks gražus, kokios akys gražia. A? Tada tamsta buvot jaunas. O be to girdėti negalėjo. Ta girdėjo Vyniautas. Nu, Vyniautai, ką man tada atsakė? Turnė, viskas gražu. Dabar, toks jau tas Vyniautas. O jūs dar stebitės, kad aš į ponų pirtį važiuoju. Ko tu ten važiuoji? Ko tu ten grožiu prisirankiusi? O ką? Tu norėtum, kad sėdėčiau su tavim ant suolo ir į rūkas spoksočiau kaip durna? To norėtum? O kam kalbėti? Ir tylėčiau kaip tu? O kam kalbėti, kad negali du žmonės patylėti? Ne, negali. Nes aš nenoriu jaustis be laiko sena. Aš nenoriu jaustis numirus. O jūs su volta atvažiavo. Tikrai ten gražioji, panelė. Va, jis mane panelė. O tu, kaip tai durnė te sugebi pavadinti. Veškit mane iš čia, veškit. Vakarubėjai paprastai pustydavo šitai. Atvingiuodavo prausinė gūpės, peršdavo žvirkelį, paskui vėl pinais laukais skaudindavo valį slėnį ten žemai. O dabar dangų maišė su žeme. Pusiai kėlė sniegą į orą, suko verpetais stulpais ir tos stulpus kersai nešė žvirkelį. Nebegalėjai išėti nieko, net Mildos Marijos probos galo nieko. Tartum atskyrė pusų, kas nuo didžiojo gyvenimo, be paliko kiekvienam po tokį mažą suspausti vatos gumulėjį. Gerai, dabar einu prie veiksmo. Ir jie ateina čia. Ir aš žinau, kad tai po visų tų istorijų, po balsų, ponų pirties, po visokių vaikų žaidavusių pas ją į kirpyklą vakarais. O kartais norisi nuo jos slėptis, kad aš nematyčiau jos tokia, kokia yra dabar. O pasislėpęs aš įgėčiau tokia, kokia į kadaise buvo. Ne tą tekstą sakai. Ko drybsai vidury baltos dienos? Pavardu, aš sudariau, sakau, paskaitysiu ką. Ką tu čia skaitysi, užsikloji iki pat kaktos? Ne tą tekstą sakai. Eik tu su to savo tekstu, žinai kur? Gerai žmonėm, kuomet nori, tuomet drybsu. Pala. Sės.
Jau nedidelė man, kad atėsime aukštesnė. Aš gal tyčia didesnė neaugo, kad vyrams būtų lengviau ant rankų nešiot. Esu pirmas susieškotas savo vietą. Gal dar ir susieškosiu kokį. O jeigu ne, tai tau teksiu. Ir kur aš dėsiu tokį? Milda, papasakau, kaip tas kursas tau sekas. Tai ryto metą nuvažiuoju, vakare parvažiuoju. Žiemą bus šalta važinėtas. Ne, aš nevažinėsiu, sakė, duos kur apsistot. Kaip tu vaiką pavysi? Motina prižiūrės. Tokį mažą. Duokit jūs mano to vaiko bendiškį palysėt. Bendiškį. Aš nebegaliu daugiau. Eisiu toj laukais galvą susijėmus. Tai tu nemažai nemyli to savo vaiką. Kaip aš galiu jį mylėti? Kaip? Ne mano jis yra to buhalterio, lai pasiraugina. Milda, matai kaip visuomet išeina, matai kaip išeina visuomet. Nebučiok manęs atgal, aš viena. Esam toliau, kai tik tai galės. Man jau laikė? Ne. Dėk. Kad tu dabar galėtum suprasti mano širdį. Tu kada aš esu supratau? Ne tada, o dabar. Ir dabar suprantu. Bet gal ne viską? Viską šiuo. Gerai, suprasi to, kol pasakysi, kad toliau nebesuprasi. Eisiu aš namo. Vieną sekmadienį, kai grįši, ateik pas mane. Ateisiu. Ateisiu. Kaip tas tavo vaikas auks, kad tu jo nemylės? Ne mano vaikas, bus sakiau. Gal motinu mylės? Kad tik nemylėjus. Tai kaip tik šitai būdų, negu visai be motinus, nu vaikas. O ką aš tau padarysiu? Einu namo. Klausykia. Jums reikia dar vienos meilės scenos. Dar vienos? Taip. Ne, aš nuo jų tikrai pavargau. O? Nu, meilės. Gerai, pjesi būtinai reikia. Būtinai, atsimena. Final, kur Jonas tavęs klausė, kieno tas antras vaikas, o tu jau atsakai, tavo vyniau, tai tavo nebeinariausiai.